Tęsiame laidą Nauja diena ir atėjo metas vietos politinėms aktualijoms. Jas aptariame su apžvalgininku Virgiu Valentinavičiumi. Pone Valentinavičiau, sveiki gyvi. Labai diena. Pradėkime nuo šviežiausios naujienos, tai yra Gintauto Palucko neišrinkimas frakcijos seniūnų. Juo tapo Algirdas Sysas, rezultatas 7-6. Kaip jūs galvojat, ką simbolizuoja toks balsavimas? Na, tai reiškia, kad Gintautas Paluckas, jam atėjo laikas suprasti, kad rinkimai nebuvo sėkmingi ir nustoti tai neigti. Ir tai reiškia, kad partijoje stiprėja nuomonė, kad bent jau apsvarsyti rinkimų rezultatą reikia rimtai ir Palucko pirmininkavimo klausimas, na, kaip anksčiau sakydavo, stojasi šonkauliu. Pasiklausykim trumpai Palucko ir Sysoje, dabar kaip tik rengia spaudos konferenciją, visiškai netrukus pratęsim mūsų pokalbį. Kol kas atrodo neturim tos konferencijos ir turim bent jau techninių trikdžių ten. Jeigu bus proga, grįšim, pratęskim tada mūsų ponia Valentinavičiau pokalbį. Kalbant apie balsavimo patį rezultatą 7-6, ar tai nerodo susiskaldimo tam tikro jau atskilusių, jau vieną kartą skilusių socialdemokratų gretose? Na, kad tenais bus trinčių ir susirėmimų, tai iš tokio balsavimo yra pakankamai aišku. Vėl dabar metė iššūkį senoji socdemų karta ir nors Sysas, aš iki politiką gerbiu vien tik dėl to, kad jis buvo vienas iš nedaugelio senųjų socialdemokratų, kurie buvo ištikimi socialdemokratijos idealams ir dėl to labai kentėdavo partijos viduje. Ir dabar būtent jis meta iššūkį. Aišku, čia tokia dviprasmybė. Geriau, kad kas nors jaunas tą darytų, na, bet geriau Sysas negu niekas. Gintauto Palucko politinė ateitis, jūs ją matot kažkokią dar? Jeigu Paluckas dabar reaguotų adekvačiai, iš tikrųjų, savikritiškai pripažintų savo atsakomybę už prastą rinkimų rezultatą. Na, ir tiesą sakant, pats pasiprašytų būti, ar bent jau pasitikrinti pasitikėjimą, bet manau saugiausia jo politinė ateitis išeitis būtų buvę atsistatydinti daug nelaukiant po rinkimų ir tada atsitraukti į šoną apmąstyti klaidas ir pradėti iš naujo. Dabar, kai taip tempiama, nu, tai kiekviena diena mažina šansus sugrįžti. Ar kalbant apie Algirdą Sysą, tai jau yra jo tarsi kelias į partijos lyderio postą tapus frakcijos vadovu? Gali būti. Aš manau, vėl pažįstant Sysą, aš manau, jis pats supranta, kad galbūt jau vadovauti partijai yra per vėlu. Kita vertus, manau, kad jo intencija yra išprovokuoti diskusiją pirmiausia ir su viltimi, kas būtų normalu taip galvoti, kad atsiras jaunesnis ir perspektyvesnis pretendentas. Tokių reikėtų paieškoti savo tarpe. Ir tokios diskusijos, tokios įtempos, tokius atsarginius lyderius galėtų iškelti. Potencialo matot iš tų veidų, kurie dabar yra socialdemokratų sudėtyje? Na, vėl vienas iš Gintauto Palucko argumentų, matyt pačiam savo, o jeigu ne aš, tai kas, tai bent jau žinomų ir tokių nebejotinų kandidatų, na, greičiau nėra negu yra. Yra keletas jaunų žmonių, Linas Jonauskas ir jo kartos žmonės, bet vėl mes juos paprasčiausiai per mažai pažįstame. Kiti kalba apie Rasą Budbergytę, bet tai vėl būtų jau vyresnės kartos žmogus šitai socialdemokratų partijai, kuri pakilo nuo dugno faktiškai su atsinaujinimo šūkiu, reikėtų vis dėlto jauno lyderio, tik geresnio negu Paluckas.
Gerai, pereikim prie kitų. Opozicija irgi kažkaip bando struktūruotis. Ramūnas Karbauskis pareiškė, kad opozicijos lyderių galėtų būti Saulius Skvernelis. Kokia būtų jūsų nuomonė apie Skvernelį kaip opozicijos lyderį? Ir prieš tai dar galime pabandyti atsakyti į klausimą žiūrovams, ar apskritai svarbu esmingai, kas tas opozicijos lyderis bus. Na, čia įdomus dalykas. Na, Karbauskis tiesiog nepaneigė tokios galimybės. Bet visai galimas dalykas, kaip Ramūnas Karbauskis, faktiškai būdamas faktiniu valdančios daugumos lyderiu, vyriausybei, taip sakant, suteikė Skvernelį vadovavimo vyriausybei malonumą, lygiai taip pat gali atsikartoti ir dabar. Tai, kad Skvernelis bus nominalus opozicijos lyderis, nereiškia, kad Ramūnas Karbauskis nebus tikrasis lyderis. Jisai bus. Jisai valdo valstiečių frakciją, valstiečių partiją. Jis, galima sakyti, yra jos savininkas ir kasininkas. Ir čia nuo jo priklauso, ką jisai paskirs opozicijos lyderiu. Save ar Skvernelį. Ta opozicija dabar atrodo taip, socialdemokratai skilia bent jau tuo požiūriu į partijos lyderystę aspektu, ten tas balsavimas dėl frakcijos seniūno turbūt tą rodo, darbo partijos pirmas numeris Antanas Guoga po reitingavimo iš vis nežino, ar nori būti Seimo nariu, kitas partijos lyderis, kurio nebuvo sąraše ir tikrasis, turbūt Viktoras Uspaskichas, Europarlamente, jo Seime nėra, kokie tai apskritai turėtų būti opozicija, galėtų būti? Ja, šita opozicija aiškiai priklausys ir bus visiškai kontroliuojama valstiečių. Kitų partijų pajėgos ir mažesnės, ir pakrikusios, kaip jūs čia išvardijot. Tai manau, Karbauskis galės vadovauti opozicijai vienvaldiškai. Na, kita vertus, labai ironiškai skamba jo užuojautos būsimiem valdantiesiems, kad jie turi mažą daugumą ir kad galimai jie byrės, nes ten liberalai su konservatoriai anksčiau ir vėliau susipyks. Na ir nematyti, kad opozicijos pusėje, tiesą sakant, šitie procesai jau prasidėjo ir yra kur kas stipresni. Kas iš tos opozicijos lyderystės valstiečiams? Atrodo, kad ji bus vienvaldė arba bent jau niekas ypatingai jai netrukdys. Kas jums iš to? Na, vėl, Ramūnui Karbauskiui nesvetima bandyti diktuoti politikos darbotvarkę. Jisai pakankamai ambicingas žmogus, gal net per ambicingas kartais, ir jam tokios tribūnos reikėtų ar savo, ar Skvernelio lūpomis nubrėžti opozicijos laikyseną, valstiečių strategiją, vertinti valdančiųjų veiklą. Ir tai galų gale priklauso nuo tolesnių planų. Aš manau, kad Ramūnas Karbauskis su tokia frakcija Seime, jisai bent jau turėtų planuoti sugrįžimą per kitus rinkimus. Tai jeigu jisai planuoja tokį sugrįžimą, tai tada į opozicijos ir opozicijos vadovo pareigas turėtų žiūrėti rimtai, jeigu ne, tai priešingai. Pakalbėkime apie poziciją. Jinai jau susitarė dėl koalicijos sutarties, tarėsi dėl vyriausybės programos ir sutarė dėl Seimo pirmininko pozicijos. Gali atrodo, kad ir iš opozicijos dalis palaikyti tą kandidatūrą, tai Viktorija Čmilytė Nilsen, kaip jūs vertinat galimai būsimą Seimo pirmininkę ir tą kandidatūrą? Na, tai tikrai yra labai neblogas variantas ir tai įrodo ir lengvumas, su kuriuo buvo susitarta dėl jos kandidatūros. Na ir Viktorijos Šmilytės pagrindinė savybė iš tikrųjų mokėti bendrauti per visas
tarp partinės perskyras, barjerus. Ir jinai, kai tik perėmė vadovavimą iš Eugenijos Gentvilo liberalų sąjūdžio, iškart pasimatė kitokią politinę kultūrą ir kitoks bendravimo stilius, kuris jai laimėjo gerbėjų šalininkų ir Seime, ir apskritai, ir tarp žiniasklaidos jinai pakankamai žurnalistų mėgiama yra. Ir visos šitos savybės ją daro labai nebloga Seimo pirmininkė. Kalbant apie vyriausybės dėlionę, keletas pavardžių jau nuskambėjo, bet ne su visomis jomis yra skubama. Ir kalbam apie tai, kad vėlgi gali būti ir tokių ministrų, kurių nebuvo partijų sąrašuose per rinkimus. Kaip jūs vertinat tą reiškinį, kai ministrų ieškoma iš šalies? Kiek tame pozityvių momentų, kiek galbūt kvestionuotinų? Na, 16 metais valstiečių problemos su vadinamąja profesionalų vyriausybė jos prasidėjo nuo to, kad jiem trūko žmonių ir jie kvietė daug žmonių iš šalies ir jie turėjo palaikymo Seime problemą. Tai Ingrida Šimonytė labai daug kartų sakė, kad renkant su kandidatūras reikės būti tikriem, kad jie turės palaikymą politinį. Ir kad jie žinos, kaip veikia ta visa valstybės politinė mašina. Tai Ingrida Šimonytė, jinai netmeta galimybės, kad bus kviečiami žmonės iš šalies, bet tą sąlygą politinių kompetencijų ir palaikymo jinai privaloma. Ir galų gale pati Šimonytė, aš pati nepartinė, tai aš negaliu būti prieš nepartinius, bet tas politinės atskaitomybės principas bus svarbus ir bent jau kol kas jis labai primiktinai kartojamas. Koalicijos partneriai gavo vieni Seimo pirmininkės postą ir du ministrų postus, bent jau preliminariai, nors sakoma, kad dar bus kalbama apie asmenybės. Laisvės partija gavo 3 ministrų postus. Ar korektiškai pasidalintos kvotos, kaip galvojat? Taip, aritmetika yra pakankamai korektiška. Liberalų sąjūdžio frakcija yra šiek tiek didesnė, tai Seimo pirmininko postas yra, matyt, šiek tiek sunkesnis ir vertingesnis. Na, o Simonas Gentvilas, kuris buvo užsimojęs reikalauti 3 ministerijų, kaip kiek anksčiau jis buvo užsimojęs reikalauti net ir PVM-ą mažinti ir kitokias radikales idėjas reiškia, na, jis eilinį sykį buvo nutildytas. Kaip matėme, liberalų sąjūdžio vadovybė nusprendė kitaip ir šita aritmetika, manau, jinai visiems tinka, na, išskyrus matyt, tyliai nepatenkinta Simono Gentvilo. Gali jo iš vis nebūti vyriausybėje, kaip manot? Atviras klausimas, kiek prisimenu, Ingrida Šimonytė gyrė jo kompetencijas aplinkosaugos srityje, bet vėl, sakant per pavardę, jo ryšiai su senaisiais liberalais, kurie savo ruoštus visokiais koncernais susiję, na, šitie ryšiai būtų gerai jų neturėti vyriausybėje. Ar dar yra tas šleifas ties liberalų sąjūdžio pavadinimu jūsų akimis? Nes, na, pasirodė jau senokai kalbų, kai buvo prabilta apie Viktorijos Šmilytės Nilsen kandidatūrą į Seimo pirmininkus. Čia Vytautas Bakas pirmas tą temą pradėjo, ar gali būti Seimo pirmininkė, teisiamos partijos lyderė. Kaip jūs žiūrite tą šleifą? Kiek jo yra likę liberalų sąjūdį, jeigu yra? Na, kažkur pakampiuose, vat kai kuriuose Simono Gentvilo pareiškimuose, tokiuose ultraliberaliuose, galbūt ir likė toksai vat nostalgijas stambiam verslui ir jo poreikiams, bet vėl didelis Viktorijos Šmilytės nuopelnas, kad kai jinai perėmė vadovavimą, taip laipsniškai ir labai atsargiai, nuosekliai, atkakliai nutolo nuo šitos temos, ko visiškai nepavyko padaryti Eugenijui Gentvilui. Tai ir dabar faktiškai vien tik Bakas iškėlė abejonių dėl liberalų sąjūdžio ir Viktorija Čmilytė Nilsen vien asmeniškai išgelbėjo bent šiam momentui liberalų sąjūdžio reputaciją, ta prasme.
Kadangi jau kaip ir aišku, kas bus Seimo pirmininkė, Gabrielius Landsbergis buvo vienas iš galimų kandidatų, bent jau buvo minimas kaip toks. Kaip jūs matot Gabrieliaus Landsbergio galimą vaidmenį artėjančioje Seimo kadencijoje ar vyriausybės kadencijoje? Na, jisai sako, kad jisai dirbs tą, ką reikės. Tai kitaip sako, vėl, jisai laikosi pozicijos, kuri... dėl kurios daugiausiai laimėjo ir Tėvynės sąjunga ir pats Gabrielius Landsbergis, tai yra užleido, labai aiškiai užleido lyderystę Ingridai Šimonytei visais klausimais. Ir faktiškai, jeigu premjerė pasakys jam užsiimti, pavyzdžiui, kokią nors ministeriją, tai jisai tą darytų prie tokių santykių. Bet aš manau, kad Gabrieliui Landsbergiui dabar tas postų klausimas nėra toksai degantis klausimas. Nes jisai turi labai gerą poziciją. Jisai vadovauja partijai, kuri stipriai laimėjo rinkimuose. Ir tai yra visiškai kita situacija negu 16 metais. 16 metais tai buvo pralaimėjusi partija, kuri pralaimėjo didelę dalimi dėl vadovo nepatyrimo. Dabar yra priešingai. Ir manau, kad tai yra stipri pozicija ir tada ne taip svarbu, kokį postą ar Seime, ar vyriausybėje tu gausi. Nu, turbūt netiksėm tik vienas postas, tai kultūros komiteto pirmininkai, jeigu kas nors pasiūlytų. Tuo keliu turbūt jauniai. Nors ir tas galbūt tada bus galima rimtai užsiimti kultūrą, o ne tik sėdėti komiteto pirmininko kėdėje, kaip darė Karbauskis. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laida Nauja diena, visiškai netrukus pratęsime ir kalbėsimės su Viktorija Čmilyte Nilsen, turbūt būsima Seimo pirmininkė. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.